For a while there it was rough, but lately I've been doing better than the last four cold Decembers I recall. And I see my family every month. I found a girl my parents love. She'll come and stay the night, and I think I might have it all. And I thank God every day for the girl he sent my way. But I know the things he gives me he can't take away. And I hold you every night. That's a feeling I wanna get used to. But there's no man as terrified as the man who stands to lose. I don't lose you. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Oh, please stay. I want you, I need you, oh God, I need these beautiful things that I've got. Sveiki. Sveikas, bičiuliai. Labas. Ko vardu? Povilas. Povilai, iš kur tu? Na, aš iš Vilniaus. Aš irgi. Jėga. Tu jėga. Buvo labai įdomu tavęs klausytis, Povilai. Ypač paskutinė outro ta dalis, paskutinės 10 sekundžių mane iš vis labiausiai prikausti, kai tu dainavai atrodo su mažiausiai pastangų. Ir man tas labiausiai patiko. Toks buvai ir silpnas, ir stiprus vienu metu. O bandymai tie aukštai gaudyti, žodžiu, ta priedainė natas kažkaip vis prašalį buvo ir galiausiai nepaspaudžiau, bet buvo toks paradoksas, kad kai tu atrodo mažiausiai stengiasi, skamba kažkaip subtiliausiai. Tai gal ar jaudulys privertė šitaip šoliuoti to balsu, bet, nu, žodžiu, amžius. Bet tu kažką turi, Povilai. Humoro jausmo tikrai geras. Jo. Povilai, man visada fainai, kaip bičiai ateina ant scenos. Man taip visada atrodydavo, kad mergaitė matyti ant scenos yra daug paprasčiau, nes jos nuo pat mažens, jau man žiūri savo dukrytės, jos visą laiką jau moka prieš veidrodį būti, moka sceną iš karto šinai prie giminių koncertą padaro, žodžiu. Man taip atrodo, kad mergaitėm yra visada paprasčiau, lengviau ir jų procentaliai daugiau būna tokiuose renginiuose. Ir kai ateina bičas, fainas, daug jėgos turintis, dainuoja rokį dainą, ypač antrojų dalį, kas pažiūrėjau net į Beną, galbūt jisai norėtų pasirungtyniauti, jeigu jis būtų spaudęs, būčiau pagalvojęs. Bet visgi, Povilai, to vokalo, žinai, reikėtų čiučiut, žinai, pabūti su juo. Pritariu. Tikrai. Žinai, kaip aš tikiu, kad tu myli muziką žiauriai, klausaisi, mėgsti gabalus stiprius ir, žinai, šiaip šventė yra didžiulė, jau kad jau atėjai, visa publika palaiko tave, teisingai. Sakyk, man labai įdomu, Povilai, ar tu sieji savo gyvenimą su muzika, ar tai yra hobis, ką tu veiki? Ne, tai yra 20 metų atgal, koks mokyklai aš tik dainuodavau, šiaip nedainuodavau. O dabar šiaip architektas esu. Ir architektūra pagrindinė veikla. Kokį pastatą Vilniui galim pamatyti tavo? Intrigėlė. Čia visa šeima. Wow. O šie reikalai. Yeah. Oh, yeah. Wow. Čia 9 vaikai bus. Eik tu savo. Čia visi vaikai ar dar turi kokius 4 namuose, kaip aš? Ne, visi. Visi jau.
Kokie gražus reikalai. Šeima, iš tikrųjų. Va, bet aš dar vienas atsidės. Ne, prie ko čia tu mikrofonu pamiršęs. Norėjau parodyti, pasidžiaugti, koks žmogus, žinai, ne tik tai profesiškai architektas, bet ir Lietuvos atžvilgių nuostabus architektas. Žiūrėkit, kokie gražus projektai pas jį. Tikrai. O tai. Jėtau. Pasižiūrėkit, argi ne nuostabus dalyvis čia dabar atėjo palaikymo komandą. Stebėjo, žiūrėjo. Kuo tu gražuolė vardu? Ūla. Labai gražus tavo balsas, vardas. O tu dainuoji? Nesinkysiu, Ruandai. Pamatysi Lietuvos balsas vaikai. Lauksime Lietuvos balsas kartos, viso jau šito bendro komplekto ir tada spręsim iš naujo. Ačiū šiandieną, kad tu esi ant scenos. Ačiū, kad tu esi su visa savo nuostabia šeima. Ir šiandieną aš tikrai džiaugiuosi, kad tu pasirodėjai ir visi tave palaikė. Aš manau, kad tai buvo puikus pasirodymas. Ačiū jums labai. Ačiū jums. Šiandieną. Ačiū visai šeiminai. Jūs šaunuoliai. Išlydėkime aplodismentais. Nespėjai pamatyti laidos? Žiūrėk visus pasirodymus Lietuvos balso YouTube kanale.